Pirmoji bandymų nesėkmingai, antruoji taip pat, o čia Mindaugas Kupšas. Vėl naudojasi ūgio pranašumu. Lietkabelis kontratakoje, Vasiliui nesportinė pražanga. Trečią kartą prasižengė Valdas Vasilius. Labai kietai dabar smogė į veidą varžovui. Buvo galima tik laikyti rankas iškėlus į viršų. Dar kartą šis momentas. Jaunčiamas. Viljamsas bandė išprovokuoti varžovo pražangą, tačiau pasimauna pats ant savo kapliuką. Benčius atstovėjo gynyboje stabiliai. Taip, bandė lysti po žmogumi. Krepšininkų terminologija Lorenzo. Na, taip, manau, galima buvo švilpti pražangą, lingu pritarė man ir kamulio ir ją laimi Vilniečiai. Dominikas Satonas reikalui esant gali ir pas persivarti kamulio į aikštą. Čia dar viena pražanga puolime, antroji iš eilės. Efodas judantį netaisyklingą užtvarą, taip nusprendė arbitrai. Dar kartą epizodo pakartojimas. Na, gal ir taip. We'll be right back.